Nu, dabar duok. Geriau neduok. Filmuojam? Filmuojam. Paspirki! Gavai per pirštus? Mano vieną pirštus. Bet kad jis dantų neturinti, sakys, kad jis visus duosiu. Audris nepatinka. Tas didelis atėjo, karočiu. Filmuoji toliau? Pastrauk. Nu, baig, baig, baig. Pastrauk, nematau. Ne, šito tu neįveiks. Nu, nespausgi, varšės, nu. Duok, jinai nelips, tai sunervuosi. Jėzau, koks nedraugus. Nu, nebėg, taigi apžiūrė man visą ranką, nieko net nepajutau. Bet jis nenori į krantą lipti. Aš tai nelabai noriu, nu, kad jis man visą ranką. O ką tu čia graužiam? Da, iš delno bus. Iš delno bus blogai. Tai dabar jūs mums valgyt duokit. Iš delno duos. Nu, būk drąsus, blėt, žiūrė drąsuolis, nes kiek valnai. O vies. Bija. Nes duvai nesiskiršo. O tu bijai. Žiūrėjau. Jėzau, tu jas erzinių negali žiūrėti, man jų gaila daros net. Tu duai jam valgyti ir sakai tau gaila. Jis jas erzina, žiūrėjau, va. Aš taip su sūnum žaidžiu ledukai nori. Tada tau gaila nebūna, ne? O čia kai jis tai maitina, patina ar patelė dabar nesupranta? Patina. Patelė, man atrodo. Atrodo patelė irgi. Patelė, patelė. Nenorės, išlips, bet nelips, nepatogus krantas, nelips. Ant kranto nebėra judri. Neišlips, nelips. Atsiprašau, nedarysiu daugiau. Rodo, žinai, veidu, tuo karčiau, karočia, nes nervuot pradėjau. Nelipsiu aš tenai. Už ką jam vaikam duot? Ai, vaikai užauks patys, kodėl mėlės. Vieną ant kito. O tiem senoliam reikia teisingai. Duok man pamaikyti. Nu, varyk. Dabar patinas ateina. O jis, jį matai, jie nebijo, dar nesupranta, ką daro. Bet jie neįmaišo. Ai, dėl to, kad nesupranta, bet jį matė, vat kaip jėmė. Aš laukiu, žinai, kol... Ne, tavrusia, nėra skauda, bet nu išnybė. Jurga, varyk, aš taim tikiu. Duok, neduok, drąsiau. Laukiu, kol ateis tėvas ir Jurga įnosė. Tik ilgesnį vakarį. Jurga, giduok, kad tu bijai. Gilbiukai pavalgys, išspenė paskui. Nu, nemažas gabaliukas labai liko. Nu, varyk, mes taim tikim. Iš delno daug. Bet tu atims, karočiu. Neturiu. Pokui, sakys man. Ne. Nu, jos nemėsėdės, nu kam jau tą dantį? Va, čia ant kūrinio aš prisimėjau. Nu, cigarė filmuoja, aš šoku. Nu, varyk. Žiūrėk, kaip aš moku, ane? Va, va, į lotą žiūri, išnypščia. Kamštelį, žiūrėk, ištraukia tavo sumaltą. Pasprinks, tai numirs, kam tai ten padėjai. Anu, ištrauk dabar, reikia ištrauk. Jurgai, žiūrėk, baisu. Jurgai, bėk! Jis net nepatina su patelė. Patelė, jo patinas netyna. Čia mergaitė. Varyk, varyk. Jurga, nebūk bailys. Ant jų? Kas žalotų jo teisingai. Vesk jakį vienam, kuriam nors. Jaučiat kokie mandagi, dar net atsiprašinėjo gulbį. Davai, ką nors sakingą reikia pradėti. Jo, davai iš burnos. Jie nedavolina, nori nedavolina. Nebūtų atsirti. Bijo, kad apsigalvosiu, Vytas jau įsitrasė, jau nerzinasi. Duok iš delno, nu. Kuro baisu man būtų net. Ne, išsigandu iš delno. Bija delno? Ne, nepasiduok. Jo, duok mažajam. Pamerk ranką į vandenį. Va, tai drąsiai paimtų tada. Ši, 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 ši.
Yra. Tau kam du kartus, vieną neužteko, ne? Loks, eik iš čia, eik namo. Nukartojam, nu. Vašas bijo, duokiam ne iš rankos, duokiam iš pirštų, jis vašas jisai bijo, jis dar nekartagi nepaėmės. Duokiam didesnį. Mama jau va pavalgė, o šitas nesupranta, kaip tos tie dalnai veikia, jis dalnai pas neturi, žinai. Jis nesupranta, kaip veikia. Nenoriu. Duokit kaip tėvui, vašas tėvas jaučias nuskrandas, neduok, tai mamai taip stora. O jo pasiūtlygė serga ar ne? Kad... Ką aš žinau. Ko tu nori? Vytai. Duok. Žiai, nebešnypšė, neduok jai. Duok. Duok. Nu, iškryto. Nu, jinai net nebešnypšė, tu jas skriaudi. Aš jį man iškryto, nu. Vytai, nu tu ją apgaudinėjai, jai nepatiks. Ai, tai atkaip. Duok, nebijok, jinai net nešnypšė. Jis jau prie mūsų priprato. Nu, bet tai neskauda tikrai. Vytai, davai duok tėvui, man jo gaila daras žiūrint. Niekas ten nedega pas mus dėl. Nežinau. Taip, patok. Mama, pašlau man. Va, matai, jis irgi nešinė. Va, šaunuolis. Nu, tu tai sąžinės neturi, matai. Nu, jisai pirmą kartą, jis dar nemoka. Matai, mama jau išmoka, matai? Va, irgi maloniau, matai? Irgi geras, gi mama pasnį kartą net nešnypštė. Išdresuosim, toj namo parsivesim. Gins trobą. O, kur va? Nu, tu tai... Nepaima. Jo, ir panikuoja. Paima, nesupranta, ką paima ir panikuoja. Nu, atsiprašau, ne visada gaunas, tik mažiukai indidės. Kurio, koks panikuoja. Žmonai žiegėda net prieš vyrą. Dar tiek daug kartų gulbiai nieks nebuvo įkandus. Jis ne, neturi dantų, jis nieko, faktiškai iš šūptų gali snapu. Nu tik tai, kad kai suspaudžia. Nu vėl, vėl. Duok penkis. Nu tu jarzinsi, jinai paskui pyks. Būks kaip mums yra štais tais. Mano. Mano. Rimtai mano. This is mine, mano. Nu nori. Ne, ne nori duonas. Ir jau žinai. Nu, ta prasme, neturėsim paskui. Iš tikrųjų, būt geriausios duonos nesušert. Draugeliai, karočio, jo. Ką tu? 15 iš karto. Ne, nu man irgi buvo spaudimas jaučiasi. Ne, porą sekundžių ir nebesijaučiai. Nu, dalna tu nieko nesijaučiai, dalna tai šis tiesiog. Nes nesugu, bet žnypsi ir ką. Žiūrėk, baigriu. Aš įgriu. Aš dalna, aš tokiu lispaustu nei kasi, kai nekabė dalna. Nu, tai žinai. Šuo, ką veikiai? Nu, sugerimi, pietus baigęs, plaukit. Nu, taip, taip. Vakar tu įmėsi iškėt. Nevalgo, bandžiau. Kur ne nevalgės, man atrodo. Tikrai visas batonas ir tai. Ir ieškų nevalgo irgi bandžiau. Bet literally visas batonas. Ne, nedėk kabinį. Su, ate. Mes paskui batonas pasidėsime su 30 metėdus. Nu, kad nenuskristų maišę. Jo, ne pavardėkti nieko? Laukiu kokio finišo, žinai. Davai. Apogėjau. Ką tu nori padaryti? Duok penks. Penks. Nu duok penks. Jis daužys telefoną. Nesudaužys. Geras. High five. Kadrai verti. National Geography. National Geography verti. Jo. Viskas, broniau Zoja, ačiū. Užeikit dar kada. Duok penks. Thank you.